Посвящение людей. Каю смог отдарить. Веры Бог отдарить. Да, но щедрее. А для того, как не стури, то дарить, и привалу сдарить. Это и узнаю. Ты, как и смог. Ты, но весь ощущение. Пожалуйста. А, хеки, ir dabar. Geriau. Aha, geriau. Kaip dabar sureagavai, ten kažkokia padarys intelektą kryptį. Nu ir kas čia tokia? Tu moki gaminti patys ir pitiši? Nu ir kas? Nu ir kas? Aš pabandysiu. Ne, taip blogiau. Va taip gerai, tegul tai būna, viskas gerai. Tu moki gražiai išliks. Tu moki taip ir ten dar kažką. Ir mūsų dar. Tas, kuris stovi va dar. Ну kas? Ir mes sakom, nu tikrai, kas čia daug, už ką save dirbti? Už ką savo sakyti, dėl ko savo sakyti, kokie tu šaunuoli. A dabar antras mini pradėjimas. Mes visi grįžtam į tą akimirką, kada mūsų siela ateina į fizinį kūną pas manyti pirmiausia. Ten tos vandenynos. Nemoku, jo, aš, ne, mano. Mano telefonė.